vaizdelis tiems, kas galvoja, kad labai fainiai yra miegoti po atviru dangom, tik tiesi miegmaišys linus. Nu, aš abejoju labai stipriai. Wow. Be 10:01 mes jau nukelintus, 11 valandas kažkur jaučiu. Kažkas tokio. Kiek kilometrų nuplaukėm? 4-5. Nu, 4,5 kilometrų. Dreifuojant užsimetėm. Ir šliaužiam už iš paskos. Į vatukai. Žodžiu, marius, ten žvėjai, žodžiu, aplinkui pilna žvėjų. Nemunėlius skardžiai. Draskas hibridė. Arba žaidžia gaudynių. Mūsų greitieji sneksai. Atenais yra hesas, man reikės už apiplaukti ir bus hesas. Čia tai aparats. Pagaliau krante. Dabar bus sunkiausia dalis neštis. Mutkės. Marių pabaiga. Marių pabaiga. Tadadadan. Baidarininko įdėgis. Kaip atrodžiau prieš tai, o kaip atrodau dabar. Marius irgi neką kitaip. Jo. Nu, biškį tokį paprastesnį būdą radom nenešti 70-80 senėčias baidavės. Maniškiai jau krenta į griovį, bet ištemsiu kaip nors. O Marius skina taką. O, vaizdelis. Kona Hesa plus minus iš kitos pusės. Griovių pilna, bet mums puikiai sekasi. Aina, namas, čia pabaigai mums bonusas toks nenormalus. Tipo prisineš prie vandens tokiom nesąmonėm. Eik to savo. Ten dar kažką rašo. Eik to savo. Pagaliau ir kitoje pusėje. Dabar yra... Kokia šiandien data yra? Nežinai, pažiūrėk, telefonu dažiavęs. Birželio 19 diena. Tadadadam, ieškosim kur apsistoti, pamiegoti, palsėti, nes pakankamai jau šiandien atvarėm. Pono Hesas iš kitos pusės. Tika po Heso paukštaičiai. Šakės. Gulbių rojus ar kas čia? Kažkokia gamykla, nežinau, turbūt umpa lumpas dirba. Nu, tik ką po Hezo iškart Kaunisimo čia, ne? Kaunisimo. Žmogiliukai vaikšto. Nu ir visas vaizdas pasikeitė, fainiai visai atrodo. Gal čia mums kips? Kaip manai, Mario, kips čia mums, ne kips? Nemanau, sako. Gerai. Šuniukas prisistatė.
Vis dar Kaunas. Laukia čia Hebrytė. Štai matome 5 žvaigždučių bendra būtent Nemuno kranto. Ko gero geriau ir negali būti studentams. Geležinis tiltas kažkoks. Neįvardinsiu koks, nes aš nežinau. Žalgirio arena. Buvau kažkada vieną kartą. O čia už to pastato yra. Viskas yra ir bus gerai. Akropolis. O, slidininkas. Mariau, žiūrėk, slidininkas. Vasara. Pilelė kažkokia. Žodžiu, Kaunas bent jau per šitą maršrutą visiškai kitas vaizdas plaukiant Nemunu. Nerealiai gražu, nerealiai faina. Šakės. Nice. Marius irgi filmuoja. Vadinas gražu jam. Žodžiu, mes sutikom tokius labai fainus žmonės, o kaip tik nueina. Paprašėm, kad baba pagautų vieną dalį šniūro, pernertų ir ją pačią. Žodžiu, mes tiek norim McDonald'o, kad net taip kabaruosimės į viršų. Jau ne, nu blin. Nes nu, norim šiandien labai daug gražių vietų pamatyti, kaip yra vakarėja, jau vakarėja. Mariau. Apibendrinimui, kiek esam iš viso nuplaukę? Ei, man atrodo 235 kažkur. Nu, 235 km. Ką, 240 km. Esame Kaune. Pavalgėm ką tik. Ir aš nežinau, man dar kažkaip apsistoti. Nu, nežinau. Dar visai viskas čia fainiai. Žodžiu, nu kaip apsistosim, taip apsistosim, bet čia yra jau bidosėko galas.